kanalas, mano kanalas. Jeigu kažkas čia užsukęs į svečius, mano skalbinių virvės, pradeda bopti mano džiaustinis skalbinis, tada neduok dėlės matuotis, mačiau savęs, paskui dar ir garsiai reikia komentarus. Oje, matot, jie jiems netinka, šlapiai nepakankamai išpiešti ir apskritai dydis netoks, ar išvirkščiai išvirsti, tai čia ne mano problema. Šiame kanale jūs galite išgirsti tokios informacijos, kuri siauresnio požiūrio žmonėms individualiai gali pasirodyti pagal jų ribotą vertinimą kaip įžeidimai ar žeminimai. Apie tai aš jūs ir perspėjau. Dabar aš jums trumpai parodysiu, nu, negaliu pavadinti dokumento kopiją, pasakysiu taip, kažkokio komikso, kaip Mario sako, kopija. Ir jūs patys, nu, pradžiai ir pabaiga esminius dalykus. Ir jūs patys pamatysit, kame šaknis. Tai va, taip vadinamam tam užvadinime ten, matot, kaip sakant, užsienio kalba kažkokia parašyta didžiosiom raidėm, kaip ant laivo. Čia yra Amerikos, ten tos Čikagos gestų kalba, Marius apie tai dabar aiškina ir savo paskaitose geriau jis paaiškins. O pabaigoje, kaip matot, va tas teisėjas, nu, pasirašęs kaip teisėjas, ten tik tai pavadinimas, pasirašęs didžioji mažosios ir pareigybė teisėjas, nėra nei parašo, nei skaitimų rekvizitų. Ir aš smarkiai abejoju, jeigu tas teisėjas, taip vadinamas, bandytų įrodyti savo įgaliojimus kokį nors ten pažymėjimo raštu, kad ten būtent taip ir įrašyta vardas ir pavardė to teisėjo iš didžiosios raidės mažosios ir pavardė iš didžiosios mažosios. Ir to labiau, ar jis sugebėtų parodyti kokį nors ten savo ID dokumentą ar pasą, kuriame būtų vat, būtent taip parašyta. Įtariu, kad pas jį ten parašyta viskas didžiosiomis spausdintinėmis raidėmis ir tas teisėjas turi, nu, statusą, sakykime, tokį kapitus deminutio maksimą. Ir nurodinėja vyrui, mūsų vardu Valdas, ir kitiems, ką su to vyru daryti. Tai vat lipa, šitas popierius yra lipa. Aišku, jeigu jis būtų minkštesnis, tai šio naudos būtų tiek, kad būtų galima panaudoti į tualetą. Dabar nežinau, ilgai ir nuobodžiai glamžyti tektų. Žiūrėkit, stebėkit, mokykitės, darykit išvadas ir nekartokit kitų klaidų. Sėkmės visiems. Na, Mariaus numanė apie šios dienos kelionę. Ko mes nepamatėm, tiksliau? Ko mes nepamatėm, ko mes niekad nepamatėm. Nei dokumentų, jokių dokumentų. Kaip sakant, nei kur jin registruota, nei teismo dokumentų jokių neparodė. Parodė komiksus kažkokius, tai kažkieno atspausdintus, neaišku, kieno. Nu, tai taip traktuojasi pagal jų pačių teisę. Nes tas, jeigu yra dvi kalbos skirtingos dokumente, tai toks dokumentas nebegalioja, jis nebe dokumentas. Nu, tai va, jie įrodo tokius dokumentus, kur dviem skirtingom kalbom parašyta. Nu, jeigu dvi skirtingos kalbos, kaip sakant, yra pasakyta pas jos tokie dokumentai, nu, šaržai, kaip sakant, komiksų, iš komiksų knygelės lapai išplėšti. Ir va, visur tenais. Ir užrašai tą rodą, kad atvykom į kaip sakant, į komedijos teatrą, spektaklį. Bet klaunų tai prisižiūrėjau, žinok, tikrai ten. Kaip sakant, nu jo, tai tokiam teatre klaunai, nu kaip jie suprogramuoti. Iš jų atimtas protas, kaip sakant, jie suprogramuoti sistemos jau tos ragų kanopų. Bijo pasisakyti, kas tokie. Ragai kapaita. Nei vardų, nei pavardžių. Ir firma jų nelegali yra netgi. Įregistruota tas pats centras, tai Vilniuje įregistruotas yra, o čia filialas, kuris, pavyzdžiui, net nefiguruoja Baltic Lay komercinių firmų saitė, kuris suteikia galimybę teisėtai, bent jau firmam per gautą leikodą
kažkokius tai teisėtus dokumentus sudarinėti, surašinėti, nu ir kadangi tai komercija, tai jais prekiauti. Tai vat, tos firmos iš vis net nėra to filialo, bet ir netgi centrinis tas jų Vilniuje ofisas, jisai ten figuruoja, bet leikodo neturi, irgi išsipirkęs. Reiškia, visi tie dokumentai ten, kuriuos jie vadina, automatiškai irgi nebegalioja pagal jų pačių įstatymą. Kaip sako, nu, ten taisyklė iš tikrųjų, bet jis galioja tik tai tie, kas dalyvauja tame cirke. Kaip sakant, tame komedijos teatre, pagal Šekspyro portfolio, kaip jie rašo teisės viršenybėj. Surežisavę teatrą su asmenim, nu, ką reiškia, kaukia aktoriai, žaidimo dalyviai, nu, vat, jie žaidžia, va taip, o jie žaidžia, nu, jie aktoriai, aktoriai, jie turi scenarijų, reiškia, nu, scenarijų, reiškia, savo protą jie jau neturi, kaip sakant, nu, teisės viršenybė rašo, kad va, ta siela dvasia yra sujungta su smegenim. Kaip sakant, reiškia, nu, kad tai yra protas. Bet jeigu žmogus jau neturi proto, reiškia, nėra sielos pas jį. Kaip sakant, dvasios nėra.